Sveiki, trumpai. Garsusis teismo sprendimas dėl politinės korupcijos bylos apvertė viską aukštyn kojom. Prieš tai išteisinti pagrindiniai veikėjai dabar nuteisti ir realiom laisvės atėmimo bausmė. Masiulis beveik 6 metai, Kurlianskis mažiau, nuteistas ir dabartinis Seimo narys Darbo partijos atstovas Gapšys, MG Baltic koncernui milijonas su viršum bauda, laisvės liberalų sąjūdžio partijai apie 400 tūkstančius eurų bauda ir daug ten tų baudų ir Steponavičius, buvęs švietimo ministras, nubaustas ir kiti šitos, pakartosiu, politinės korupcijos bylos veikėjai ir personažai. Tai lik ir kaip ir teisingumas nugalėjo. Bet priminsiu tiesiog istoriją, kad prieš tai teismas buvo priėmęs visiškai priešingą sprendimą, išteisinęs visus ir net sutikė su to gynybinė versija Masiulio, kad tai buvo paskola visko dėžutėje, jisai iš Kurlianskio ėmė paskolą apie 100 tūkstančių euriukų. Nu, nebuvo kaip kitur įsidėti. Čmilytė šiuo atveju sako, kad jinai iš vis neprieko, partija neprieko ir jie net nepažįsta realiai, vos ne taip, Eligijaus Masiulio, buvusio partijos pirmininko. Jis net jaučiasi visiškai nesusijusi. Galima sutikti ir su tokia jos gynybinė versija, bet realiai dabar, mano galva, jinai jau vadovauti Seimui negali. Šita koalicija apskritai egzistuoti negali, nes jau pripažinta, kad tai yra, teismo pripažinta, kad tai yra nusikalstama valdančioji koalicija. Nusikaltėliai, tai yra nubausta teismo sprendimu pripažinta nusikalstama partija, liberalų sąjūdis, vadovauja valstybei, nusikaltėliai. Bet prisiminkime, ką sakė Masiulis vasarą. Pons Masiulis, galite trumpą komentarą? Apie bylą, labą dieną. Minėjo, tarkim, kad papasakosi labai daug, ar ne? Kai jūsų laikė, tarkim, sakė, dabar aš kaip papasakosiu, tai maža nepasirodys, ar ne? Tai vat kiek jau čia metų prabėgo, laukiam, laukiam ir nieko nepasakojot. Tai kada papasakosit? Žinot, kai kurie dalykai atsiskleidė proceso metu, stabila buvo selektyvi, galbūt ne visi norėjo girdėti, arba tiesiog žmonės kitino besiklausė. Dingo iš bylos, į teismą nebuvo perduoti ir laiškai aukščiausių pareigūnų, kurie turėjo būti perduoti. Kokie laiškai? Buvusios prezidentės Grybauskaitės laiškai adresuoti, kuriame minimi yra juridiniai asmenys, kurie šitoj byloj figūruoja. Tai ai, ta prasme, kad Grybauskaitė rašė kam teisėjams laiškus? Man. Jums. Buvo adresuoti tam tikri laiškai, kurie buvo paimti iš mano kompiuterio. Ir jie yra sudedamoji bylos dalis, tačiau proceso metu, iki teismo tyrimo metu šitų laiškų nebuvo įtraukti į bylą. O dabar yra byla ar ne? Nėra. Nėra. Tai, ką rašė jums prezidentė? Ne, tai čia nekartosiu, tikrai spausdino daug žiniasklaidos. Taip, bet tai, gal ten daug daugiau parašė negu jums, taip sakant. Ne, tai žinokit, aš jau turėčiau ir posėdėti. Ir čia atsiranda įdomių pėdsakų. Masiulis kalba apie paštą, apie tulpių paštą ir klausimas atsiranda, kas čia va ten ir slepiasi už to jo susirašinėjimo, nes tulpės pseudonimą buvo pasiėmusi prezidentė Dalia Grybauskaitė. Ir čia matome laiškelį, kuriame rašoma, Eligijus Masiulis rašo Daliai Grybauskaitei šitos visus susirašinėjimus, kuriuos išėmė iš teismo lyg netyčia.
paviešino Rūta Janutinė. Sveiki, paramos telkime dirbsime trimis kryptimis. Smulkių aukų rinkimas bus vykdomas per partijos narius, partijos draugus, jų šeimos narius, apie 10 tūkstančių adresų. Taip pat smulkių aukų rinkimas bus organizuojamas partijos narių darbo kolektyvose, bendruomenės, artimuose mums visuomeninės organizacijose. Trečias stambesnių aukų rinkimas bus atliekamas pagal sudarytą atskirą subjektų sąrašą skirtą, skiriant jiems papildomą dėmesį. Visiems šiam darbui mūsų štabe bus paskirtas specialus koordinatorius. Beje, norėjau pasidomėti ir planuojama nors kiek viešinti paramos prašymą internetinėse portaluose, socialiniuose tinkluose, gal spaudoje. Norint pasiekti platesnio masto, reikia pradinių investicijų. Kaip rodo mūsų patirtis, renkant 1%, išleidome efektyviai reklamą apie 25 tūkstančius, o surinkome apie 500 000. Galėtume apsiimti viešinimo organizavimą, aišku, prieš tai viską tiek teisiškai, tiek techniškai suderinę su jūsų štabu, su pagarba Eligijus Masiulis. Klausimas. Kelis kartus buvo paminėta partija, liberalų sąjūdžių partija. Tai klausimas, ar Čmilytė, kuri buvo tos partijos narė, yra nesusijusi su šita partija. Jinai dabar vadovauja tai partijai. Ir ar partija nuteista teisingai? Partija dalyvavo visose šitose veiksmuose. Eligijus Masiulis, čia matote, kaip, tygiai, kaip ir bendravo su Dalia Grybauskaite neformaliai. Ir mano galva, tai čia jam atrodė, kad jisai turi Dalios Grybauskaitės palankumą, jis jai padeda, jinai jam padės esant reikalui. O kadangi apie Dalią Grybauskaitę profesorius Landsbergis yra atsiliepęs mūsų Dalia, ir jisai ją proteguoja, o jinai praktiškai bučioja žiedą, kaip mafijos bosui, seneliui Landsbergiui. Tai čia mano galva buvo toksai žaidimas su juo per Dalią Grybauskaitę ir manipuliavimas Eligijum Masiuliu. Kodėl šitie laiškai išnyko iš bylos? Čia tiesiog visiems pagalvojom. Ir antra vertus, jeigu koncerną MG Baltic nubaudė 1 000 000 ten su viršumi eurų bauda, viceprezidentą Kurlianskį pasodino, žargonų kalbant. Klausimas, kodėl sausas išsisuko to koncerno prezidentas. Koncernas kaltas, viceprezidentas kaltas, o prezidentas. Čia tokių klausimų šitoj byloje yra ir daugiau, bet va čia įdomybės vis dėlto dar yra. Ir Eligijus Masiulis, kalbėdamas vasarą, gal ir prisikalbėjo, kad dabar sprendimas toks.